Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. Hado – aukštos kokybės alyva ir priedai. Sveiki, bičiuliai! Šeštadienis, jau saulėta, vasara jau čia pat. Šiandien kalbėsime apie vieną automobilį. Ir šiai markai mes turime tokių labai daug įvairių sentimentų. Mes kalbėsime apie norą vairuoti Land Roverį. Ir kartais tas noras vairuoti Land Roverį prasilenkia su logika. Taip. Nes neįvertiname, kad Land Roverį gali būti brangu išlaikyti, nes anksčiau ir vėliau jis vis tiek suges. Tikrai suges. Mes tai jums pažadame. Ne tik brangu taisyti, bet brangu ir įsigyti. Šiandien pakalbėsime apie šį brangų Range Rover Sport. Pirmas, ką aš noriu pasakyti, man nepatinka labai Land Rover, kad jie pradėjo va šitą Range Rover dėlioti ant kiekvieno modelio. Range Roverį buvau ant visų žodžių. Dabar visi, tai man labai nepatinka va šitas pirmas dalykas. Kitas dalykas, aš apskritai neturiu meilės sportiniams visureigiams. Čia turbūt sportinis, sportiškas visureigis. Sportiškas tai tikrai, nes šiandien mes turime ne šiaip kokį nors 3 litrų dizelį. Ne. Šiandien jūs savo ekranuose matot 2019 metų, tai reiškia modelis jau po rimto facelifto ir jis po kapotų slepia 5 litrų, 8 cilindrų benzininį variklį su superchargeriu. Tas man patinka, nes jis turi 525 arklio galias. Mes su Paulium niekaip nesisprendžiam dviem klausimais. Taip. Pirmas klausimas. Tai ar tikrai reikalingas tas sport modelis? Taip. Nes mes visi sutinkam, kad geriausias Land Roverio modelis yra didysis Range Roveris. Be jokių sportų, be jokių kitų pavadinimų. Tiesiog Land Rover, Range Rover. Didysis Land Roverio modelis, prabangiausias Land Roverio modelis. Aš tą suprantu. Mes jį suprantam. Didelis, prabangus, rimtas automobilis. Taip. Ir kitas modelis yra Land Rover Defenderis, kuris yra skirtas labiau bekeliai. Irgi suprantam. Su juo viskas aišku. Taip, su juo viskas aišku. O sportas jis toks per vidurį. Kaip ir sportiškas, bet ir į bekelę tinka, nes vis tiek Land Roveris. Nežinau. Nesupras. Jo, apskritai, pavyzdžiui, mes kažkada esame filmavę jau seną sportą, taip pat ten apskritai buvo kažkoks nesusipratimas. Bet labai įdomus dalykas buvo tas, kad pirmasis sportas buvo rėminis automobilis. Taip. Ir pamenu, kad kai Paulius įsigijo savo pirmąjį tikrąjį Range Roverį, jau tada žmonės nelabai suprasdavo, ar jis rėminis ar nerėminis, nes buvo labai įdomus dalykas. Ar tu meni, kai mes palindė? Jo, net palindė patys specialiai kėlėm automobilį ant keltuvų ir ieškojom rėmų ir jo neradom, nes buvo labai įdomus dalykas. Range'as, didysis Range'as, nebuvo rėminis automobilis, o sportas, kuris buvo mažesnė Range'o versija, sportiškesnė Range'o versija, jis buvo rėminis. Ką reiškia rėminis? Rėminis jums yra labai gerai bekeliai, bet jums yra labai blogai, jeigu prisireiks remonto, o remonto tikrai prisireiks. Rėminis automobilis yra gerai bekelėje, gerai tampyti didelius svorius, bet blogai, kai reikia remonto. O Land Roverio remonto anksčiau ir vėliau visada prisireikia ir tada tas remontas patampa brangus. Ir plus rėminiai automobiliai dažnai būna netokie komfortiški, kaip, pavyzdžiui, šitas naujesnis sporto kėbulas, kuris jau nebėra rėminis automobilis. Nežinau, jau perkant tokį automobilį, tai ką daryti, bet jau taip reikėtų išnarstyti visą jo istoriją, visą jo ridą, viską. Taip, o vienas iš tų būdų ir labai gerų būdų patikrinti paslėptą automobilio istoriją yra įsigyti Car Vertical ataskaitą. O čia yra kėbulo numeriukas, jį įsivedam į carvertical.com ir pasižiūrim paslėptą automobilio istoriją. Galbūt jo rida atsukta, galbūt jis daužtas, galbūt skendęs, galbūt kažkokios kitos didelės problemos, o gal kaip tik jis jokių problemų neturėjo ir tai jūs nudžiugins. Ir dar kas jūs gali nudžiuginti, tai... Negali nudžiugins, tikrai. Tiksliau nudžiugins tai, kad Car Vertical ataskaitas galite įsigyti su nuolaida, 20% nuolaida pasinaudoja nuolaidos kodu GAZAS dugnas ir dar bonusas pasinaudodami nuolaidos kodu, ne tik gausite nuolaidą, bet ir prisidėsit prie mūsų kūriamo turinio. Tai ačiū visiems, kurie tai darot. O mes grįžtam prie Range'o ir apie išvaizdą mes dabar apibendrinam. Didžiulis automobilis. Man tai jis gerai atrodo. Atrodo jisai gerai, bet sakau, man neturiu. Aš, pavyzdžiui, kaip žinai, visureigis turėtų būti su tais ragais. Žinai, kokia man gal šiek tiek problema yra tiek su Range'ais, tiek su šitais sportais, kurie jau ėjo nuo 12 arba 14 metų. Na. Jų
metam bėgant pakeitimai nebuvo labai žymus ir kartais sunku atskirti, ar modelis yra 2.14 ar 2.20. Supranti, čia yra nors toksai- kaina tai labai skiriasi. Bet čia yra konservatyvus gamintojas. Nu, jisai, jo aš manau, kad įsivaizduoju, kiek į Angliją susėdę diskutavo, kad įdėti šitas. Ko Jėzu? Ir Nes apskritai man įdomu, kad šis automobilis kainuoja panašiai tarp 60-70 tūkstančių eurų, būtent su tokiu varikliu. Ir jeigu jūs įsigysite dizelinį 14 metų, tokio kėbulo automobilį, sumokėsit nu kiek? Nu kokie 30. Tai yra daugiau negu dvigubai pigesnis automobilis. Bet Ir jūsų kaimynai nežinos, ar jūs važinėjęs automobiliu už 70 tūkstančių ar už 30, nes jų skirtumai nėra labai žymus. Na, bet kokia atveju. Bet čia žinai kas, bet čia gali būti ir pliusas, ir minusas Taip, tame. jeigu tu nenori labai ten įsiskirti, bet šiaip, bet kokia atveju, nu, automobilis gerai atrodo, galbūt nėra visiškai šitas mano skonio, na, bet jau būkim objektyvus, pasistengim, bet tikrai atrodo įspūdingai. Taip, tai kaip ir minėjom pradžiai, šis automobilis po kapotu turi 5 litrų, 8 cilindrų, V formos variklis su superchargeriu. Matom didžiulį siurbimo kolektorių viršuje ir netgi įsižiūrėję pamatysim skriemulį, kurį suka diržas. Ir jis turi 525 arklio galias. Šis variklis yra sujungtas su 8 pakopų ZF pavarų dėže ir jis turi mažesnį brolį, tai yra V6 variklis su superchargeriu, taip pat benziną. Mūsų ištikimesni žiūrovai turbūt yra matę, kai kažkada aš irgi turėjau Land Rover Discover automobilį, tai buvo 4 kartos Discoveris ir jis turėjo tą V6 variklį. Tai jeigu norit, galite susirasti YouTube, kur perrinkinėjau to automobilio variklį ir pamatysit, kaip atrodo toks variklis iš vidaus. Nes labai įdomus dalykas, kad 6 cilindrų variklis iš esmės yra toks pat, skiriasi cilindro diametras, bet Land Roveris padarė labai įdomų dalyką. Tai paėmė V8 variklį, jam uždarė galinius cilindrus ir paliko tą patį realiai. Uždėjo trumpesnės galvas, bet blokus paliko tokio pat ilgio. Nu jau Land Roveris nepersistingė. Bet bėgant metam atsitiko labai įdomus dalykas. 3 litrų V6 to superchargerio nebeliko. Jeigu matėt laidą, kur rodėme naujausią Defenderį, tai va ta 3 litrų versija patapo turbininiu varikliu. Atsirado naujas variklis, kuris pakeitė tą seną 3 litrų V6 superchargerį. Bet 5 litrų superchargeriai vis dar išliko. Tai reiškia, kad variklis pasiteisino. Jeigu kalbėt apie 3 litrų dizelį, tai kai kalbam apie modelius iki kokių 2.14 metų, tai visų jų anksčiau ir vėliau, dažniausiai sulūždavo alkūniniai velenai. Alkūniniai velenai sulūždavo dėl to, kad Land Roveris per brūkšnelį Jaguaras ir šiek tiek Fordas buvo padarę labai prastą tepimo sistemą alkūniniam velenui ir jeigu savininkai nekeisdavo tepalo, netgi, sakyčiau, dažniau negu kas 10 tūkstančių, arba pildavo tepalą netokį, koks priklauso tam varikliui, tai alkūninis velenas anksčiau ar vėliau sulūždavo. Bet su naujesniais modeliais variklis buvo šiek tiek pataisytas ir variklio defektų buvo vis mažiau. Jeigu kalbėt apie šito kėbulo, arba Sportą, arba Range'ą, tai tas 3 litrų dizelis jau nebėra toks baisus variklis, koks būdavo iki kokių 14 metų. Ir dar V8 dizelį turim. Tai galingesnė 3 litrų dizelio versija, turinti mažiau problemų, nes cilindrų mažiau, nors ir variklis galingesnis, bet natūralu, kad vis tiek dideliai masiai varikliui apkrovos mažiau, turint daugiau cilindrų, tai tas V8 variklis gal šiek tiek patikimesnis už tą 6 cilindrų dizelinį variantą. Bet nežinau, jeigu aš norėčiau tikrai patikimo variklio, aš vis tiek turbūt rinkčiausi tokį 5 litrų benziną arba 3 litrų benziną, nes jis greičiausiai kels mažiausiai galvos skausmo dėl pačio variklio patikimumo, bet kels galvos skausmo dėl kuro sąnaudų, nes savininkas sakė, kad šis automobilis mieste valgo maždaug 17 litrų. Aišku, galios daug, automobilis irgi gana sunkus, apie 2,3 tonos, bet dizelis tikrai bus ženkliai ekonomiškesnis. Aišku, važiuos prasčiau, trauka bus prastesnė, patikimumas šiek tiek mažesnis, bet ir kuro sąnaudos daug mažesnis. Tai apsispręskit, kuris variklis jums patinka labiausiai.
Gerai, bičiuliai, kas stebi mūsų YouTube, jau tikrai yra matę štai šį mūsų naują projektą, tai yra senas BMW X5. Ir nežinau, aš kaip įsigiju automobilį, man kol nepakeiti tepalų, nesužiūri visų filtrų, tai kažkaip net baisu jį eksploatuoti. Ir tada mums į pagalbą atėjo ukrainiečių gamintojas Hado. Taigi, prieš keičiant tepalus, ką labai naudinga padaryti, tai yra išvalyti visą sistemą. Taigi, štai turime priedą, kurį prieš keičiant tepalą supilam į variklį ir pravažiavus apie porą 100 km įsivalo visą sistemą, visos nuosėdos pasišalina kartu su senu tepalu. Taigi, BMW variklis užšildytas ir dabar supilsime priedą ir vėl pašildome variklį iki 10-15 minučių, kad priedas išsivaikščiotų, dar pravažiuosime iki poros 100 km ir tik tada keisim tepalą. Kaip sakant, Hado padės pasirūpinti, kad mūsų BMW X5 važiuotų ilgai ir laimingai. Šį priedą galite įsigyti visose fizinėse Hado parduotuvėse bei internetiniai parduotuviai hado.lt. Aš nežinau, kam gali nepatikti Land Roverio salonas, nes pirmas dalykas, kas man labai patinka Land Roveriuose, kad jeigu paimsime kokį 2004 metų modelį ir paimsime kokių 2020 metų modelį, vis tiek suprasi, kad tai yra to paties gaminto automobilis, nes dizaino linija, jie vis tiek tobulėja salonai, ekranai, mygtukai, bet šiaip bendras salono dizainas vis tiek išlaiko tą pačią liniją, vis tiek jis toks konservatyvus gamintojas. Bet atrodo, žinok, jeigu sakau, man iš išorės jisai nėra pats gražiausias automobilis, bet vidus, žinok, aš įlipęs į vidų, aš buvau šokiruotas gerąją prasme, žinok. Aš jau pamiršau turbūt, kaip gerai atrodo Land Roverio salonai. Aš, žinok, nežinau, dabar ieškau, prie ko čia galvoju prisikabinti. Nu, gali prisikabinti, žinai, prie ko. Pas juos yra tokių dalių, kurios primena senesnius automobilius. Tai visokios rankenėlių apdailos, tokios gana kampuotos, gale grotelės apipūtimo, tokias senesnius modelius primena, bet iš kitos pusės ekranai labai gerai moderniai taisyti. Vat pažiūrėk, kaip gerai padarytas klimatroniko valdymas. Turim skaitmeninį ekraną, bet turim fizinius mygtukus. Ai, nu va, prie ko labai prisikabinčiau, tai vankuotų ką tik laikai ranką, tai ant šitos pavarų. Kodėl nėra ratukas? Čia tada šis būtų. Bet įdomus dalykas, senesnis sportas ir turėjo ratuką. Faceliftas, kai gavo 8 pakopų ZF pavarų dėžę, jis turėjo ratuką. Jo, bet mes čia prie to pačio simi kabinėjomės prie Defenderio, irgi tas turi didelį. Bet jis čia turbūt dėl dizaino idėja. Aš tai manau, kad Land Roveris nusprendė šito svirti įdėti vietoj ratuko dėl to, kad, nu, ką įsivaizduojam kaip naujo Land Roverio pirkėją. Aš tai kažkaip vis tiek įsivaizduoju tokį anglų ūkininką. Nu kur to? Nu kaip? Nu Defenderį tai taip. Defenderį taip. O kodėl negali anglų ūkininkas pirkti sporto? Jeigu jam reikia nemažai važinėti mieste, bet sportas irgi, būdamas sportiškesnė versija, jis taip pat tinka bekelį. Jis turi režimus, jo iš esmės pakaba nelabai ten ko skirias nuo kokio naujo Defender. Super, pavyzdžiui, šitas klimatroniko valdymas. Mes visą laiką kabinėjomės, kad reikia tapšnot daryti, o čia tiesiog paprastai paimi, pasukė. Nu, ta prasme, super. Nu, aš nežinau, prie ko čia kabinėtis. Aš nežinau, žinok, ar šiaip, vat, per multimediją visą panaršiau, nu, nėra jinai greita. Pavyzdžiui, kaip, nu vis tiek, jau mes nekartą minėjom, kad Land Roverio šitas kelimas yra, nu, spūdingas. Ta prasme, aš ne vienas taip greitai visko nedaro. 1,8,9, pakilom 12 cm. Nu va. 12 cm eiga, tu primes. Pagalvės įsipučia 12 cm. Dabar jau vien kartų esam sakę, kad Land Roverio orinė važiuoklė yra kažkas tai tokio. Jinai taip greitai veikia, taip sklandžiai čia viskas veikia. Šiaip dar labai patogus dalykas, kai automobilį užgesinate, tai jis šiek tiek pasileidžia žemyn, kad būtų patogiau jį lipti ir išlipti, o kai užsikuriate, atsistoja normalų aukštį. Jau apie Land Roverio orinę pakabą nieko blogo negalima pasakyti, nes tiesiog viskas visur pagalvota. Bet žinau, galvoju, vietos mažiau bus. Aš pameni senesniam sportą, tai liūdna buvo gale. O čia dabar jau mes vietos turim pakankamai. Neturime tunelio, turime lygias grindis, beveik, nu, bet nesikabinėsim. Turime televizorius, turime pultelius. Bet tu kaip dėmesį šitas porankis, kokius dydžio? Kokius į pločio. Nu. Patogu. Va dabar Akivaizdu, kad čia skirta patogiai važiuoti dviem keleiviams. Bet žinok, ta prasme... Net sėdynė taip išformuota. Jau su šituo patobulinimu ir sėdynės lankstosi.
Bet žinok, aš tikrai nustebau, aš galvojau, kad naujesnis sportas jis neturi tiek daug vietos gale. Turi daug vietos gale. O dabar galvojau, prikipsiu, jau buvau iš anksto tokį nusistatymą. Bet žinai, kas yra? Dabar šita vieta gale, tai man jis ištaisė savo didžiausią minusą, ką jis turėjo. Didelė bagažinė. Bagažinė didelė. Kaip gerai yra oras. Yra bagažinėje mygtukas, kad automobilį galim pasikelt arba nusileisti. Bet ar tu galvoji, čia labai reikalinga šitą funkciją? Man tai labai keistas žiauriai, daug išsikelia. Lengva tau kalbėti aukštą ūgį beveik 1,90 m. Jeigu mano ūgis būtų 1,60 m ir man dabar reikėtų daiktus į bagažinę. Bet ar tave išgelbėsi 5 cm? Gerai, dabar čia aukščiausia, žiūrėk. Jeigu mes nuleisim, ar dabar tave išgelbėsi 10 cm? Nu, bet patogiau. O dabar galvą galėsi nusidaužti dantį. Bet šiaip tai kilnojasi, tai spūdingai. Man tai čia vienas iš Land Rover. Man tai patinka, kaip jis sklandžiai veikia. Įspūdingiausių savybių tai kilnojimasis. Žiūrėk, aš dar apie orą visada turiu istoriją. Aš kada vėl galite susirasti pas mus YouTube, užsiėmiau tokią avantūrą ir nusipirkau Land Roverį su variklio defektu. Ir jo buvo pažeisti oro vamzdeliai, orinės pakabos. Ir jis stovėjo, nežinia kiek laiko, Amerikoje numestas kryva, išsileidžiusią važiuoklę, tada į Lietuvą grįžo, tada pas mane atsirado, pas mane dar prastovėjo belie kiek laiko, kol jis buvo remontuojamas, nuimtas kėbulas, uždėtas kėbulas. Esmė, kad automobilis su išleista kryva važiuoklė prastovėjo, nežinau, turbūt kokius 2 metus. Ilgai. Jeigu tai būtų buvęs Mercedesas arba BMW, surinkus automobilį, pajungus orinę pakabą, būtinai būtų reikėję kalibruoti automobilio aukštį. Land Roverio pasijungė oro vamzdelį, surinktas automobilis, užsidėjo kėbulas, užkūrė automobilį, Land Roveris iš karto atsistojo idealiai tiesiai. Prieš tai 2 metus stovėjo su tuščia pakaba kreivai. Aš jokio kito automobilio nežinau, kuris tiek laiko prastovėjęs būtų su kreiva važiuoklė. Ir po pirmo užkūrimo iš karto atsistotų idealiai tiesiai ir nebūtų daugiau jokių problemų. Jokių pagalvių nereikėtų keisti nieko. Land Roverio turbūt vienintelė patikima ir ypač sklandžiai veikianti dalis, tai yra būtent jo orinė pakaba. Nu, jisai tą orientuotą, žinai. Kodėl jis neorientuotas, pavyzdžiui, į gerus dizelinius variklius? Kodėl iš karto prastus variklius pradėjo dėti kokiais 2006 metais? Tai dėl to, kad dabar pasitaisė. Gerai, dabar einam važiuosim su 5 litrų benzinu ir man net pačiam labai įdomu, kaip mes čia važiuosim. Judam. Jėzu, kiek čia sluoksnių, kiek čia turim sluoksnių, čia turim sluoksnių, kiek prisluoksniuota visokių dalykų. Gerai, ir važiuojam. Kad ir kokia negraži ta būtų rankena, bet jinai yra patogi, iš tikrųjų. Gal net tokio duoda visureigiškumo į tą stiliuką? Aš tai manau, žinau, kad dėl to tą rankeną ir sugrąžino vietoj ratuką. Bet keista, ne? Kaip visi nuėjo prie ratuko? Jie pasibandė su senesnių modelių faceliftais ir po to vis tiek įdėjo rankeną. Oi, bet kaip nenori suktis jisai, matai? Nelabai manevringas. Didžiulis automobilis. Gerai, važiuojam. Aš nežinau, man šitas automobilis yra toks prabangus, bet tas variklis labai smagiai urzgia. Ir kažkaip jisai iš vidaus man toks prabangus, bet pradėjus važiuoti, vis tiek jaučiasi tas sportas. Dar kartą pakartosim, kad Land Roverio orinė važiuoklė tai yra kosmosas. Aš atsimenu, kai važiavau su Range'u, kaip tik tai jį įsigijau, man jis buvo labai specifinis automobilis. Nu, bet jis ir senas buvo. Jisai buvo ir senas, jisai man toks kaip sunkvežimis, o su šitu aš nesijaučiu, kad jis yra sunkus. Va, kas yra šitam automobiliui. Žiūrėt, per gulinčius policininkus jums nereikia stabdyti su šitą automobiliu visiškai. Čia yra daugiau negu 500 arklių ir jie taip lengvai velka šitą automobilį, kad man visiškai nesijaučia jo masės. Tai man labai nustebino, nes sakau, man tokie tie Range'ai tokie nustiekiai didžiuliai, tokie atrodo nerangus, bet kaip smagiai jisai bėgėsi. Ujoj. Baidos. Vyva. Net išsigandau šiek tiek. Nu, mes važiuojam per gulinčius policininkus ir mes jau net nepajaučiam. Tik tai, kad ženklas buvo, dėl to pajautėm. Bet neatrodo labai greitas automobilis. Žinok, man atrodo. Nežinau, man kažkaip nėra su jausmu, kad jis greitas. Tai eiktų, man tai yra vientas, man labai patinka šio automobilio garsas. Garsas tai čia nėra, iš vis sunkus turbūt surasti tokio gero garso automobilį. Toksai solidus, nėra toksai rėkiantis. Toks, žinai, kaip jis riaumoja. Jis jau riaumoja, nu, bet čia 5 litrai, tai, žinai. Jis įvažiuoja tai be pastangų, atrodo, tas variklis taip smagiai tempia.
labai smagiai, žinai, kas yra labai smagiai važiuoja nuo pačios. Po to jau, žinai, įsilygina, bet šiaip tai... Čia jisai net nerimuosi griaudė, žinai, kaip griaudė atrodo. Čia apie garso izoliaciją mes net neužsiminėm, nes čia nėra ką užsimt tokios klasės automobilyje. Nėra ką užsimint, nes čia viskas yra puiku. Bet tą varikliuką girdim, bet jisai, sakau, tokio tobulo garsumo, kad nei per garsiai, nei per tyliai. Atsisėdu aš pravažiuot ir mes neseniai išvažiavom iš parkingo, kuriame susimokėti buvo labai paprasta, nes aš turiu nemokamą aplikaciją Car One. Tiek iPhone'ui, tiek Android'ui, su ją galima susimokėti už parkingą Kaune, Vilniuje arba Klaipėdoj. Taip pat pridėti visus automobilius, kiek turite, ir tais automobiliais aplikacijoje rūpintis. Draudimų pasirūpint, tech apžiūra pasirūpint, teisių netgi galiojimų pasirūpint. Ir jeigu turite elektromobilį, tai dar gali susirasti artimiausią elektromobilio krovimo stotelę. Tai va, nereikia dokumentų ieškoti kažkur automobilio dėtuviai ar stalčiui namie, ypač jeigu turi daugiau negu vieną automobilį, nes visa svarbiausia informacija apie automobilį pasirūpins Car One aplikacija. Nemokama aplikacija tiek iPhone'ui, tiek Android'ui. Va, kiek jaučiasi Pauliaus profesionalumas. Jis pasakė 2 esminius šio automobilio dalykus. Tai pirmas dalykas, kad šitas automobilis nerealiai gerai renka sūkius nuo pačios, tai reiškia, kad jis labai žemom apsukom. Dėl ko taip yra? Dėl to, kad čia yra neturbininis variklis. Čia yra variklis, aišku, V8 variklis jau pats iš savęs jis yra didelis, galingas variklis, bet jis turi ne turbiną, o superchargerį. Superchargerį suka diržas, reiškia, kad superchargeris slėgį, papildomą oro slėgį į variklį pripučia momentaliai. Niekas neturi superchargerį įsukti, sukasi visą laiką, dėl to nuo žemų sūkių jis yra nerealiai gyvas. Ir aš manau, kad šitie 5 litrų superchargeriai greitai iš Land Roverio gamos neišnyks. Bent jau iki tol, kol pilnai neperėsim iki elektros ir jau vien hibridų. O antras dalykas, šis automobilis, nors būdamas pakankamai komfortiškas, ant posūkio daug nesvyra. O taip yra dėl to, kad jis turi aktyvius stabilizatorius. Tai jeigu aš pirkčiau Land Roverį, tai aš būtinai pasiieškočiau versijos, jeigu pirkčiau su silpnesniu varikliu, sakykime, kuris neturi galbūt aktyvių stabilizatorių, tai aš pasiieškočiau versijos su aktyviais stabilizatoriais, nes jie stabilumo automobiliui prideda labai daug, o komforto nenužudo. Bet jeigu pirksit senesnį Land Roverį, tai reikia neužmiršti, kad aktyvūs stabilizatoriai yra dar vienas papildomas mazgas, kuris Land Roverį gali sugesti, ir greičiausiai anksčiau ir vėliau suges. Šiaip, automobilis gyvas, urzgia smagiai, sūkius greitai renka, jis nesmagiai urzgia, jis nerealiai gerai urzgia. Jau garso tai tinkamesnio šiam automobiliui turbūt nebeįmanoma surasti. Jis grėsmingas, bet nevarginantis. Aš girdžiu, kaip jis urzgia, bet jis urzgia ne per daug, man ilgo kelionėje neatsibos. Tobulą. Tai Land Roveriam tiek sportui, tiek didžiajam range'ui vis tiek geriausiai tinka V8 varikliai. Nes automobiliai dideli, sunkus, tačiau V8 tiek dizelinis, tiek benzininis variklis jos tempia nerealiai lengvai ir tada atrodo, kad važiuoju su lengvesniu automobiliu. Bet labai greitų šio automobilio nepavadinčiau. Vis tiek, iki 100 jis įsibėga per maždaug 5 sekundės, tai kaip 520 arklių automobilių nėra labai įspūdingas rezultatas. Bet jam tos galios pakanka. Nes su kokiu BMW X6M, galbūt netgi su ML 63 AMG, aš nelabai jo noriu lyginti, nes iš šitos trijulės šitas automobilis yra vis tiek vienintelis tinkamas bekelį. Jis turi visus režimus, pakankamai gerą aukščio diapazoną nuo žemiausios iki aukščiausios padėties. Tai prabangus SUVas, didelis SUVas, man netgi norisi sakyti net ne SUVas, o visureigis, su kuriuo labai patogiai, maloniai ir greitai gali važiuoti asfaltu, bet esant reikalui gali išvažiuoti bekelį. Ar jums to reikia? Čia jau yra kitas klausimas. Bet vis tiek Land Roveris, Paulius irgi teisingai pasakė, šitas automobilis tikrai atrodo ženkliai lengvesnis už Range'ą, jis nevažiuoja taip specifiškai kaip Range'as. Vis tiek automobilis yra mažesnis, lengvesnis, nors šiaip vis tiek ganėtinai sunkus, 2,3 tonos, jeigu gerai pamenu. Bet jis vis tiek lengviau važiuoja už tą didžiausią Range'ą ir man patinka tas jo važiavimas. Jis ir komfortiškas, ir sportiškas, bet sakau, labai greitas jis nebus. Nustebino iš tikrųjų mane šitas automobilis. Kažkaip kitokio aš jo tikėjausi. Aš tikėjausi, kad jis bus mažesnis.
Netgi, nors ir žinau, kad jis yra galingas, aš iš tikrųjų netgi galvau, kad jis bus vis tiek mažiau vikrus. Bet ne. Pakankamai vikrus, pakankamai smagus, nesumušit jokio greičio rekordo, bet vis tiek važiuot bus smagu. Tiek smagu, tiek komfortas. Važinėčiau, žinok, su tokia mašina. Dabar tai aišku važinėtum. Ir aš, žinok, važinėčiau, jeigu kas duotų, bet gaila tų 60 kelių tūkstantukų eurų. Bet yra toks dalykas, jeigu jūs šiaip naują gali nusipirkti. Nes neturite atliekamų 60 tūkstančių, tai jums nebūtina pirkti. Jūs galite įsinuomoti automobilį ir nesukti dėl jo galvos, o kaip jūs sako, ten sugės tas, anas už tai už jūs gali padaryti mobilę. Tiesiog fiksuota įmoka mėnesinė ir visko pasirūpinta. Mūsų toj įvyksančius balsavimus pristato būtent mobile.lt. Ir mes pasinaudojame mobile paslaugom ir kasdieniniai mūsų automobiliai taip pat yra nuomoti ir nesukam galvos. Taip. O dabar reikės sukti galvą, brolė. Išvaizda, man didysis range'as vis tiek patraukliau atrodo, tai aš jam duosiu, bet daug nenumušiu, duosiu 9, vis tiek man tai patraukliau. Aš duodu 8. Aš duodu 8, jis atrodo gerai. Ir salonas, tai va, broli, aš duodu 10, aš irgi duodu 10. Ten gali kabinėtis prie rankenėlių, prie dar kažko. Bet man patinka, sakau, gal kiti įsėdė į 19-20 metų Land Roverį. Atsiprašau, pažiūrėk, važiuoja. Jo, važiuoja kaip tik senas range'as. Baisiai gerai atrodo. Bet va tas ir yra, kad jisai... Bet baisiai gerai ne to, kad jis gražus, bet to, kad tu jau su niekuo nesumaišysi. O šitam man va būtent to ir trūksta, kad jisai jau... Tai atsiprašau, tada vien už tai atsiimu ir baliuką ir visgi už išvaizdą duodu 8. Taip, 8 tu abu. Bet vat kalbant apie saloną, net nekalbėk. Išlaikė visas senų modelių tendencijas. Tai reiškia, kad automobilio salonas nerevoliucionuoja, o evoliucionuoja, kas man labai patinka. Turi testinumą, bet ir turi modernumą. Taip. Turi geras medžiagas. Nu ką tu gali pasakyti blogo apie Land Roverio saloną? Aš tai 10. Gal vėluoja šiek tiek, bet atleidžia. Multimedija, bet ten, multimedija šiek tiek vėluoja, o režimus perjungiant ekranas vėluoja jau nemažai. Tai duodam mes 10. Bet iš kitos pusės, kaip jūs dažnai tos režimus perjungite? 10 duodam. Tai vis tiek duodam 10. Dabar kaip jis važiuoja? Kaip turėdamas V8 variklį su superchargeriu, jis neatrodo labai greitas automobilis. Jis yra pakankamai greitas, į gazą jis reaguoja gerai, nuo to jis važiuoja tik komfortiškiau, nes kaip ir sakiau, Land Roverį, jeigu norit, kad Land Roveris važiuotų beveik tobulai, tai reikia pirkti su V8 varikliu, o čia jūsų pasirinkimas. Benzinas ir dizelis. Iš Land Roverio ir nesitikiu, kad jau ten bus sport, ten super. Bet va čia vėl, tu gerai mane pataisėjai, bet kažkaip iš Land Roverio, kadangi jis tinka bekeliai, nesvarbu, kad tai yra sportas. Vis tiek Land Roveris yra su bekeliais. Jis yra Land Roveris. Taip. Ir ar reikia, kad jis būtų ten kažkaip nežmoniškai greitas? Tai kaip ir pakanka jam tos galios. Taip patiko, aš jam duodu 10, žinok, išvažiavimo man... PKB veikia tobulai. Garsas tobulas. Garsas tobulas. Nu gal galėtų šiek tiek vikresnis. Aš jam duodu 10 vien dėl to, kad jisai mane nustebino. Aš duosiu 9. Gerai, tai 9,5. Dabar kainytė. Jis kainuoja tarp 60-70 tūkstančių eurų. Labai įdomus dalykas, pavyzdžiui, su X6M. Jis šiek tiek prasilenkia modeliais. Tai gali BMW nusipirkti senesnį pigiau arba naujesnį brangiau. Nežinau dabar, bet jis vertas tų pinigų. Land Roverį visi brangiai kainuoja. Tiek priežiūra, tiek automobiliai. Tai apie kainą nieko blogo negaliu pasakyti, todėl už kainą duosiu 9. Man atrodo normali kaina tokiam automobiliui. Jo, kaip tas prasme, jeigu aš taip į gatvį pažiūrėčiau, sakyčiau, jo 60 tūkstančių, sakyčiau, ne, broli. Bet kaip su juo pavažiuoji, kaip pamatai tas visas kokybišką tą vidų, supranti, kad tai kainuoja. Aš atsisėdęs į vidų baisiai nustebau. Aš irgi nustebau. 9. Už kainą 9. O man dabar labai įdomu. Svarbiausias balas, tai yra jūsų žiūrovų balas. Pasaulis svarbiausias. Tai yra būtent jūsų balas, kurį jūs atiduodate pas mus Instagram'e kiekvieną savaitę. Nepamirškit pasiekti mūsų Instagram'e. Visokie rinkimai, pažiūrėk, Eurovizija, prezidentą, bet ta prasme, žinai, visi nublanksta prieš jūsų balą, kurį galite atiduoti pas mus Instagram'e. Neužmirškite, kad galite pasiekti mūsų Instagram'e, Gazas Dugnas TV, aišku, ir kitose platformose, TikTok'e, YouTube'e. Bet svarbiausia, kad Instagram'e galite atiduoti balą už automobilius surodomus mūsų programoje. Tai va šią savaitę mūsų žiūrovai subalsavo ir šiam Land Roverį atidavė va tokį balą. Štai toj puikioj bagažinėje įsitaisęs balas ir dabar Gediminas sumuoja rezultatus. Tai mums dabar reikia, Gedas. Žiūrėk, matai? Šulinį, žiūrėk. Gedai? Ką tu ten?
Ką tu ten darai? Skaičiuoja balus, žiūrėk, su skaitliukus pasiėmė. Skaičiuoja. Girdi net yra tas garsas, cink, skaitliukus. Su kurmiais, žiūrėk jis ten. Gedas niekada nėra turėjęs Land Rover ir sakė, niekada nepirks. Jis namie turi maišą, kuriame gali būti, kad yra visi Land Roveriai, o gali būti, kad ir nėra. Tai paslaptis tokia. Jo, tai mes vat ir nesužinosim. Gali būti, kad turi Land Roverį, gali būti, kad neturi, bet kokiu atveju Gedas dabar mum iš pašulinio atsiūs bendrą balų vidurkį šiam automobiliui ir balas galutinis šiam automobiliui yra va toks. Aš labai trumpai pasakysiu apie šitą automobilį, žiūrėdamas į balus. Žinok, įspūdingas automobilis. Žinok, kai tu man pasakei, kad mes filmuosime, va dabar čia 5 litrų, čia... Aš kažkaip taip skeptiškai žiūriu tos sportinius, bet žinok, šitas man paliko įspūdį. Bet jis nesportinis. Vat, ką ir norėjau pasakyti. Reik nuimti to sport ženkliuką. Aš irgi nuimčiau sport. Ką jam to sport ženkliuko? Nereikia. Tai yra prabangus, maloniai važiuojantis, galingas. Pavyzdžiui, galėtų pavadinti Range Rover Little, pavyzdžiui. Ne, Little tai nereikia. Nu, Little, mažesnis. Man būtų užtekę vietoj sport tiesiog dinamikų užrašų. Dinamiškas. Va. Dėl to režimas yra ne sport, o dinamika. O teisingai, o kodėl tai dabar koks geras suvedimas? Ir dar įdomus faktas pabaigai, kad šio automobilio savininkas prieš tai vairavo Jaguarą, turi šeimoje netgi 2 Land Roverius, Range Roverius sportus ir jis man sakė, kad su techniniam problemom nėra susidūręs. Nu va. Būna ir tokių, įsivaizduojat, būna ir tokių žmonių. Taip, aš tai manau, žinau, kad vis tiek jau tie nauji, nu jie turi. Ne, tai tobulėja, bet vis tiek bėdos išlenda anksčiau ir vėliau visų Land Roverių, tai galbūt jūs tiesiog spėsite laiku jį parduoti. Ačiū visiems, kad buvote kartu, jau susitiksime labai greitai, lygiai už 23 valandų ir 30 minučių, mus vėl rodys per televiziją, taip kad kalbėsime apie elektrą. Ačiū visiems, kad buvote ir iki. Iki. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. Hado. Aukštos kokybės alyva ir priedai.